Sveiki. Šiandieną kalbiname Antaną Andrijauską, filosofą, kultūrologą, orientalistą, menotyrininką, daugybės monografijų ir straipsnių autorių. Andrijauskas gimė 1948 metais Kaune, baigė Maskvos Lomonosovo universitetą, stažavosi Sorbonoje ir Prancūzijos kolegijoje. Dirba Lietuvos kultūros tyrimų institute ir šios įstaigos lyginamųjų kultūros tyrimų skyriaus vadovas. Šiame pokalbėje profesoriaus teiraujamės apie jo intelektualinio kelio pradžią, santykius tarp rytų ir vakarų mąstymo tradicijų, komparatyvistikos problemas, neklasikinę filosofiją, meno filosofiją, bei filosofo intelektualo vietą šiandienos pasaulyje. Pokalbėje dalyvauja Virginijus Gustas ir aš, Linas Jankauskas. Kviečiu žiūrėti. Labadiena, profesoriu. Labadiena. Malonu su jumis susitikti ir tikiuosi, manau, kad turėsim turiningą pokalbį. Taip, ir aš tikiuosi. Mūsų pokalbį pradėsiu trumpą įžangą. Ispanų poetas Antonio Machado viename savo eilėraštyje yra pasakęs, kad nėra kelio. Mūsų žingsniai yra kelias. Ir tik keliaudami, klajodami, pasiklojame savo kelią. Tai iš to, ką pasakiau ir kelčiau pirmą mūsų klausimą apie pirmus jūsų intelektualinio kelio žingsnius. Jūsų oficialioje biografijoje rašoma, kad pirmieji jūsų intelektualiniai mokytojai buvo žinomi sovietmečio mąstytojai Aleksejus Losevas, Valentinas Asmusas, Evgenijus Jakovlevas bei pirmieji rytų mąstymo tradicijų interpretatoriai Nikolajus Konradas ir Aleksandras Pietigorskis. Tai, profesoriau, galbūt ši pažintis būtent su šiomis asmenybėmis ir nulėmė jūsų intelektualinį kelią. Tai yra, kad jums svarbios abi mąstymo tradicijos ir rytai, ir vakarai. Aš galbūt pradėčiau truputėlį anksčiau. Aš manau dažnai, kad galbūt patį didžiausią poveikį man. Nes tai, apie ką jūs kalbėjote, tai jau buvo kitas žingsnis. Bet patį svarbiausią poveikį man padarė turbūt vaikystės metai praleisti Veisėjose. Tai Veisėjoje žeruose. Ir visat mano draugus vaikystės ir vėliau stebindavo, kad jeigu tik būdavo kokia nors galimybė, aš vis atstengdavosi pabėgti į gamtą. Ir labai dažnai netgi ir vasaros dienos taip susiklosydavo, kad aš anksti rytį išplaudavau su valtim labai toli. Sesutė kažkur ieškodavo aplinkai, bibinčiuką šaukdavo ir pamaitindavo ir paskui grįždavau. Ir galbūt ta gamtos aplinka, to nepaprasto grožio kraštas, kur kai tik susipažinau ir susigyta Geda, kuris irgi labai panašiai, irgi apie tos pačius ežerus aplinkui, kiek vyresnis, visą laiką sukosi. Galbūt ta gamtos aplinka ir vėliau mokslas Kauno meno mokykloje, kur buvo labai daug šviesių žmonių, intelektualų, galbūt ir kai kurie sutapimai, nes Kaune greta kaimynas buvo Petras Rimšas skulptorius. Greta mano tėtos kaimynas gyveno Liudas Truikys. Todėl aš nuo pat vaikystės jau tam tikrą ratą žmonių pažinojau. Taip pat veikė labai stipriai ir knygų aplinka, kurioje gyvenau. Ir nepaprastai svarbus įvykis buvo turbūt kokių 12 metų, kada mane tėvas pirmą kartą nuvežė
į Leningradą, dabar Peterburgą. Ir kur aš išvydau nuostabę kino tapybos parodą, prisimenu, kad tikrai tai buvo Gosi, labai garsus į peizažinės tapybos atstovas, ir mane apstulbino jo nepaprastas artimumas Čiurlionį. Čiurlionis, kuris mokantis meno mokykloje, nu, mums buvo tarsi dievaitis. Ir visas mūsų kelias, ot iš Vytauto prospekto, dažniausiai ir vėliau visą gyvenimą eidavo pro tenai. Ir, pavyzdžiui, su to pačiu Romu Orientu, kurį neseniai palydėjom, kuris buvo vienas artimiausių klasės draugų, kur sėdėdavom suolę kartu. Ir mes paskui ir su kitais labai artimais žmonėmis mes nuolatos judėdavom tenai. Ir matyt, tos ežerų pakrantės, suvantas, kurios labai stimuliavo vaizduoti, minčiai, taip pat Čiurlionis, kurio labai ryškus pėdsakas, Truikys, Rimša, daugelis dalykų, gyvenime labai daugelis dalykų susilieja. Ir tai, ką girdėdavai iš gana šviesių, nes tada visai kitos kartos mokytojai buvo, kada aš mokiausi, kurie dar puikiai prisiminė tą tarpukario nepriklausomus Lietuvos dvasį. Tai o tie sąlyčiai turbūt turėjo patį stipriausią poveikį ir kai tik vertė ieškoti platesnių erdvių. Ir tai buvo viena iš priežasčių, o tai labai svarbus, tas buvo intelektualinis judesys ir žingsnis, tai yra būtinybė ir suvokimas, kad turėti plačiau į pasaulį. Ir va tada atsirado pasiryžimas ir aš norėjau studijuoti, kai tik norėjau, matyti Čiurlionio, to Gosi paveikslai įkvėptas, labai norėjau tolimųjų rytų studijas. Tačiau, kada aš įstojau į Maskvos universitetą, mūsų leisdavo visiškai greta rytų fakultetas buvo, rytų studijų. Ir artimiausi draugai, tai daug kam atrodė keista ir visi ironizuoja, prisimena, kad praktiškai beveik visi artimiausi draugai ir kur aš gyvenau, tai buvo arba labai įvairių rytų tautų žmonės, arba tie, kurie užsiminėjo orientalistiką. Visi, kurie artimiausi. Ir todėl mes labai dažnai eidavome, didelė dalis o tų, kurie susispietė aplink mane buvo, tų draugų, dabar iš jų, iš to ratelio, išaugo nemažai pasaulinio garso profesorių, net akademikų, įvairių valstybių mokslo premijų laureatų. Iš to labai mažo ratelio žmonių, kurie susispietė. Ir mes lankėme, nors dalis studijavom skirtingas specialybės, didžioji dalis filosofija ir orientalistika, bet mes lankėm labai įvairias paskaitas. Ir tai buvo labai liberalūs laikai, kada dekanas, tas pats Avsenikovas, grįžęs iš vakarų, jisai buvo priejas išvados, kad reikia daug laisviau ir demokratiškiau leisti lankyti. Taip, ir aš kai tik pakliuvau į tą srautą ir laiką, kur mums labai laisvai leido. Ir todėl, pavyzdžiui, Asmusas tai buvo ta žmogus, su kurio pradėjau dirbti, kadangi jo senelė, jisai labai daug sentimentų turėjo Lietuvai, ir net lietuviškai užrašytas jo knygas turiu padovanotas. Tai jisai, jo senelė dirbo Vilniaus universitete, proseneliai, ir todėl jisai turėjo labai daug sentimentų Lietuvai. Ir globojo, ir jam turiu būti labai dėkingas, kad jisai ir į Losevą nukreipė, kadangi antikos specialistas. Labai daug pastumėjo, kadangi jisai vienas geriausiai buvo ir Kanto specialisto, Kanto, bet pats svarbiausias dalykas, kad jisai mus kreipė į neklasikinę filosofiją. Jau tuo metu kreipė. Taip, taip, kuri buvo, nu, nelabai tada mėgiama, kaip ir orientalistika, buvo labai nemėgiama. Aš nežinau, ar jūs žinot, kad, pavyzdžiui, labiausiai išžudyti vienu konclageriuose buvo su mokslo laipsniu apie 800 orientalistų Sovietų Sąjungoje. Ir buvo prieš Putino ateimas, Peterburgė buvo ruoštamas dvi tomis, aš dabar jo tiksliai neprisimenu, bet ar išžudytas, ar žuvęs orientalizmas. Bet atėjus Putinai, visas tas projektas labai greit pasibaigė. Kodėl tai buvo? Ir vėliau Lietuvoje mes tai jautėme tokį labai įtarų žvilgsnį, nes daugelis pačių šviesiausių intelektualų šeimų, kurie nenorėjo
užsiminėti sovietinė ideologija, pseudomarksizmo, koks tada buvo kvazimarksizmas. Jie stengiasi mažiau ideologizuotas rytų civilizacijas. Todėl daugelis pačių šviesiausių intelektualų šeimų ėjo į tas rytis ir todėl ir studijų lygis, ir tie, kurie ateidavo, atranka, konkurencija, buvo labai stiprus. Bet problema buvo tame, kad mus iš kitų fakultetų į tą rytų fakultetą, kuris buvo visai greta senojo filosofijos pastato, mus įleisdavo tik tai bendrasis paskaitas, už ką mes nepaprastai dėkingi, nes nepaprastai aukšto lygio profesoriai, dėstytojai dirbo tenai, bet į kalbų studijas, nes ten jau kontroliavo labai stipriai saugumas, mūsų ne per kilometrą neįleisdavo. Suprantat, bet nors ten mes galėjome iš šitos ir ten labai daug davė tas, nes Pedigorskis, pavyzdžiui, indologas, irgi pasaulinio lygio indologas, jisai dėstė ir ten, ir dėstė mūsų filosofijos fakultete, labai daug dėstė ir mūsų fakultete. Ir galbūt todėl tas migravimas buvo natūralus. Losevas buvo nemalonė, jį vis tiek, kadangi buvo laisva, mes visi lankėme, kur greta tenais, ar pedagoginis, kaip jisai vadinas, institutas. Bet jisai buvo kultinis filosofas, visat apsuptas daugybės mokinių apsuptas, ir jį kaip dievaitį, daugeliui matyt mūsų dabar studentų, tas sunkiai įsivaizduojama, nes buvo tokių jo aistringų pasiekėjų, kurie vasarą dirbdavo katogiriškio darbą Sibire, tam, kad sutaupyti pinigus, kad galėtų žiemą ir neretai po 5, po 6 jie samdydavosi kambariuką, kad galėtų jo paskaitas klausyti. Ir tas pats ir su Konradu buvo. Ir paskui jį kaip maldininkų būrelis vaikščiojo. Ir, pažiūrėjau, uždavinys, kuris jisai nepaprastai tais dalykais domėjasi, nes kadangi aš turėjau visus jo turbūt estetikai, turėt kokį 12 tomų, vieną estetiką, 12 tomų, daugybė kitų, turbūt vieną geriausių pasaulyje renesanso estetikos istoriją išleisto knygų, tikrai daug aukštesnė lygia negu Panofskio. Tai matyt, va tas labai toks ekstatiškas požiūris tie, kurie supo, buvo labai natūralus. Ir ta aplinka, kuri galbūt fanatiškiau žvelgia, atsakingiau klausė tai, ką mus mokė. Nes didžioji dalis tuometinės profesūros tai buvo į Solovkų lagerių. Beveik visi buvo grįžę iš įvairių koncentracijos stovyklų. Todėl jų santykis, pavyzdžiui, ir Konrado, kai pirmą kartą aš išgirdau jo paskaitą, aš tiesiog apstulbau, mane sukrėtė. Ir ypač, kai jisai paklausė, ar yra kas iš Lietuvos. Nu, jisai savo nieko nebijojo, jie jau akademikas būdamas, jisai jau nieko nebijojo. Ir taip atvirai drebdavo ir dėdavo, suvendat apie tą sistemą. Tai aišku, Maskva jau jie viską praėjo, jie daug laisvesnių tuo metu buvo. Ir jau, ir netgi, pavyzdžiui, Asmuso ar Konrado labai įdomus, kad jie norėdami spjauti tą sistemą į veidą, na, kadangi buvo pasaulinio garso jo figūros, tai jie demonstratyviai prašė, kad laidotų jie su katalikų kunigu. A Konradas Rygoje gimęs. Tai vat netgi, nu, kad jūs suprastumėt, kad mes labai dažnai įsivaizduojame, kad ten labai jau buvo ta prosovietinė aplinka. To tikrai nebuvo aukštos mokyklos. Nes, pavyzdžiui, netgi Zinovjevą, kuris atvirai rašė antisovietinius romanus, tą irgi labai sunkiai išgrūdinėjo iš universiteto. Nes toj pat atsistodavo tie patys profesoriai ir toj pat pasakydavo, kad tai super talentingas profesorius, kad jo mokiniai vos negenialus ir viskas toj pasibaigdavo. Toj pasibaigdavo. Taip, taip, nes pilietiškumo tie atvejai buvo, nu tikrai buvo. Ir galbūt tai... Tai iš to, ką girdėjau, studijavote tarsi dviejose institucijose, oficialiai filosofijos fakultete, o dar kaip ir šalia, sakot, va tokia aplinka susidėsti orientalistikoje lankė paskaitas. Tai čia labai daug kas, iš mano ratelio labai, labai daug paskaitų mes lankėme ir greta, kurio humanitarinis fakultetas buvo,
keliais aukštais žemiau, tai buvo istorijos fakultete, kur, pavyzdžiui, Averincevą skaitė. Savandat, kur tik tai imlesni buvo geresni profesoriai, vis tiek tie, kurie norėjo žinių gauti ir kurie artimiau bendravo, kurie neformaliai žiūrėjo tą studijų procesą. Tai niekas, pavyzdžiui, aš tikrai pasakysiu, kad, pavyzdžiui, kokias nors mokslinio komunizmo ar marksistinės vadinamas filosofijos, niekas ten mūsų neprievartavo. Bent jau tais metais, kada studijavau, niekas neprievartavo, nes daugelis tų programų buvo daugiau skirta provincijos universitetams, o rimti profesoriai labai atlaidžiai su šypsenai žiūrėjo į visus tos suventat. Nu, taip, taip, ir kurie rimtesni. Buvo ir kitų labai daug šviesių žmonių. Pavyzdžiui, puikus egzistencializmo, neklasikinės filosofijos žinovai, tai Davydovas, labai aukšto lygio Piamo Gaidenko, čia visi iš Losevo rato praktiškai, bet jos irgi, kadangi jie po Helsinkio grupės ten parašų, tai po kiek laiko jas vis dėlto išėdė. Bet jeigu jas perkeldavo kitur, mes ramiausiai, nes didelis miestas, vis tiek, kas vandat, te reikia tik tai noro ir motivacijos. Tai vat šito kartais, kada žvelgi į dabartinę studentiją ir studijų procesą, labai labai trūko. O čia mes, nu, tiesiog tie, kurie norėjo, tie studijavo. Ir aš labiausiai dėkingas būtent tiem žmonėm, su kuriais susidurdavai. Ir kartais netgi didžiausią poveikį turėjo ne abstraktus tie filosofijos, kažkokie nors dėstymai, bet atmintyje giliausiai išliko tokie galbūt fragmentai, kurie ryškiausiai rodė tų asmenybę mastelį. Pavyzdžiui, vat, aš pavyzdį pateiksiu, kas labai... Pavyzdžiui, Losevas skaitydavo ilgus paskaitų ciklus skirtus antikos estetikai. Nu, antikos filosofijai, didžiulis ciklas skaitydavo. Ir, pavyzdžiui, užbaigdamas, pavyzdžiui, tokią frazę, aš kelis kartus ją girdėjau, kadangi kelis kartus. Nu, vat, jisai baigė tą antikos kursą, paskutinė paskaita vainikoje. Ir sako, nu, kasgi tai yra antika palyginus su Kinija. Tai yra, sako, mažytė žemės gabaliukas, kuris įsivaizduoja, kad yra pasaulio bamba. Ir su man, vat, atrodo, toks niekutis, kai užbaigė, nu, atrodo, bet jisai tiek pasako apie tą asmenybę, apie distanciją, kritinį požiūrį. Suprantat, apie mokslininko misiją, mokslininko atsakomybę už savo žodžius, suprantat. Tai vat tokie dalykai, jie labai, labai giliai. Ir Asmusą, pavyzdžiui, daugelis tokių pastebėjimų. Konrado, ypatingai, vat ką aš sakau, tai pilietiškumo tokio. Kadangi jis visą laiką skiepijo, pagrindinis leitmotyvas, kuris man įstrigo ir labai stipriai mano gyvenimą paveikė, tai vis dėlto, kad kiekvienas kultūringas žmogus ir kiekvienas intelektualas, bet kokiai valdžiai turi būti opozicijoje. Tai sakinų intelektualų, o tai, ką ypatingai pabrėžia prancūzų postmodernistų filosofai, kalbėdami apie kinų filosofiją, apie kinų intelektualus, kad kiekvienas sąžiningas žmogus, bet kokioje valstybinėje struktūroje, privalo būti intelektualo misija, būti opozicijoje. Nes, kaip jisai sakydavo, bet kokios valdžios, jeigu nėra opozicija, magistralinė tendencija yra įsigimimas. Ir intelektualas samoningai turi priimti, nu, tą nepatogią poziciją, tos smūgius, kurios jisai gaus neišvengiamai, bet tai yra nepaprastai svarbu kultūros gyvavimui ir procesui. Ir jisai tą ne tik jisai tą kalbėjo, bet praktiškai tą savo gyvenimu demonstravo. Ir at prisimenu, kada vis tiek, pavyzdžiui, instituto direktorium, kaip prievaizdu buvo paskirtas Primakovas, kuris vėliau tapo ministru pirmininku. Tai jisai matytų ten orientalistikos institutui vadovaudamas labai daug ką išmokė, nes, kaip aš pastebėjau, klaidų nedarė. Bet, pavyzdžiui, kada vykdavo posėdžiai ar kokie kiti dalykai,
Tai ant tiek buvo didelis Konrado, pavyzdžiui, ar jo lygio kitų autoritetas, kad jisai netgi piptelėt nedrįsdavo, būdamas direktorium oficialiu. Tai va tas, tikrai taip, nes va tas paramatų mokinių, tų, kurie suvokė to kultūrinio angažatumą ir kitų buvo ant tiek stipri, kad šitas dalykas tikrai buvo labai, labai akivaizdus. Vėliau po 68 metų jau praslinkus kokiem, nes aš nuo 68, kada tie liberaliausi, tai matyt po Čekijos, Čekoslovakijos, po Prahos pavasario, jau spaudimas prasidėjo kažkur apie 72 metus, kada pradėjo judinti, keisti, bet jau mes buvome per daug laisvi, jau mūsų nebegalėjo į tą narvą suvaryti, mes jau buvome įpratę prie labai laisvo gyvenimo, labai laisvo, ir tada jau pradėjo tą kadrų kaitą, nes ypatingai tie visi disidentų sąjūdžiai, kurie paaštrėjo konfliktą ir tas vėlyvojo jau stagnacijos periodą, kai kurie tie požymiai pradėjo ryškėti. Bet tiesiog tas procesas jau buvo netoks pavojingas mums. Profesoriu, tu užsiminėt apie prancūzus, tai 90-metį stažavotės. Taip. Prancūzijoje, taip? Taip. 81-2 metais. Tai buvo turbūt. Aš buvau vieną tarptautinį konkursą didžiulį laimėjęs. Ir ten viena iš jo sąlygų buvo galimybė pasirinkti metams. Pasirinkti stažuotę bet kuriame pasaulio universitete. Ir man ilgai neleidinėjo, mėgino visiūlę Krokuvo, Budapeštą. Aš visur maksimalistas. Aš kategoriškai atsisakinėjau tos raidės. Ir reikia padėkoti, labai sunkiai viskas ėjasi, bet turiu padėkoti būtent tų pačių profesorių iš Maskvos, kurie paskui, kada aš paaiškinau, padarė spaudimą ir man vis dėlto pavyko išvažiuoti. Ir tai buvo galbūt, jeigu kalbėti apie lemtingus gyvenimo posūkius ir ženklus, tai man buvo tai turbūt vienas svarbiausių gyvenimo posūkio taškų. Nes kai pakliuvau į kitą visiškai aplinką, visiškai kitą pasaulį, kur galėjau knygą skaityti, su viską, ką aš norėjau, suprantat, ir tas kultūrų civilizatais laikais skirtumas buvo toks stiprus ir aš tiesiog kaip išprotėjęs dirbau nuo ankstyvo ryto, kai kam atrodė, kaip nenormalus. Ir Dufrenas, mano vadovas, visada vadindavo, kitiems pasakydavo, setu litonien, šitas išprotėjęs lietuvis. Nes jisai sužinodavo, kad po vienos bibliotekos, kada uždarydavo, aš perėdavau į kitą, kadangi tie patys studentai. Bet jie nesuprato. Aš puikiai supratau, kad po šitos kelionės aš niekada negalėsiu išvažiuoti. Su savo pažiūrom ir niekad negalėsiu išvažiuoti, nes sunku buvo įsivaizduoti, kad taip greit tą sovietinę sistemą sugrius. Ir todėl stengiausi, ką galėjau padaryti. Viskas susigalvojau, aš grįžau su 11 tūkstančių kortelių konspektų. Tai yra nuo ryto iki vakaro, įskyrus tas dienas, kada keliaudavau. Ir labai sunkus tas buvo gyvenimas, nes pirmus mėnesius irgi prievaizdai tarsi atsitiktinai pasirodydavo visą laiką. Tarsi pakontroliuodavo net bibliotekose, bet paskui numato, kad pasinešęs, kaip jie sakė, paskui paliko ramybę. O čia tu pakliuvai, tu viską galėjai toj pat paimti. Bet kokia kalba, visa disidentinė literatūra, visa su Lietuva, bet ką. Ir o ta galimybė, kad tu gali, tiesiog ir gimdė tą norą, kiek galima daugiau pasiimti. Kitas nepaprastai svarbus, tai vis dėlto kultūrinis šokas. Kultūrinė Paryžius yra nieko neprilygstamas vakarų Europoje savo kultūros formų, muziejinė kultūra, estetiškumo jausmų visom tom sritim. Aišku,
rytuose, galbūt, nu, Prancūzija visą galvą yra aukštesnė vakarų Europoje už kitas šalis, todėl aš ir mokinis stengiuosi, bet pasaulyje turbūt, nu, pačia aukščiausia vis dėlto yra Japonija, kuri, nu, šiuo požiūriu. Estetikos, taip, ir kultūros, ir komunikacijos, tai yra, aišku, tai yra numeris vienas, tai turbūt, tai vat vienas ir kitas polius man labai svarbus buvo gyvenime. Ir galbūt pats svarbiausias dalykas, o tai ir uždavinys aš prisimenu, aš jį irgi stengiausi būtinai, bet kokią kainą, vat mano ta patirtis, kad aš buvau Paryžiuje, man nu, visai kitaip atskleidė pasaulį. Ir galbūt tas sąlygojo, kad pyksta labai draugai, kad aš į jokius renginius neinu. Suprantat, kad į jokius oficiozinius, į jokius balius. Po to, suprantat, labai užaštrino tą laiko jausmą. Jeigu tu nori išauginti žmonės, tu turi mokyti ir labai ir atmatyti tos gyvenimo pamokos, kurias tu turėjai ir aš, kur turėjau. Nes, pavyzdžiui, tie mokytojai, apie kuriuos aš kalbėjau, tai jie absoliučiai visi panašus. Ir Rasmusas, ir Losevas, ir Konradas, ir Dufrenas, ir Markas Lebo Paryžyje, ir Tanaka, Pažersas Akis, Tanaka, na, menotras, pasaulinės asociacijos prezidentas, irgi su Baltrušaičiu, mūsų menotrinko. Koks pasaulis yra mažas, suvantat, jo vienas iš mokinių. Jie absoliučiai visiškai nepriklauso nuo tautybės, nuo rasės. Ir jie mato, kad jeigu tu esi ištroškis žinių, jie viską daro, kad tau padėti. Ir atmatyti tos pamokos tampa nepaprastai svarbios. Visai kitaip pradedi žiūrėti. Bet aišku, mokslininkui tai yra labai didelė problema. Nes tu iš karto atsiriboji nuo daugybės socialinių ryšių. Vietoj to, kad darytum tai, kas tau svarbu, nes laikas eina, tu labai daug energijos skiri, daug kitiems. Ir tas iš karto išaukė labai baisų pasipriešinimą tarp kolegų. Labai daug problemų kilo dėl tų pačių mokinių, nes praktiškai beveik visi gabiausi žmonės yra nestandartiniai, labai komplikuotas asmenybės. Ir mėgindamas ginti jų interesus, nepaprastai daug įsigyjai neprietelių, netgi atvirų priešų. Čia yra labai labai didelė problema, kuri amžina. Yra žinomas vienas akademinis postulatas, kad filosofija yra grinai vakarietiško mąstymo fenomenas. Dalis mąstytojų teigia, kad šis postulatas nereiškia vienos tradicijos išaukštinimo kitos sąskaitą. Tiesiog tokia pozicija remiasi prielaida, kad vakarų ir rytų mąstymai kyla iš visiškai skirtingų ištakų. Profesoriau, kaip manote, ar pagrįstas toks skirtumas? Na, aš labai paprastai atsakysiu. Aš nekartą tos argumentus girdėjau. Aš labai paprastą dalyką jums pasakysiu. Vat štai. Tik mes kalbėjome, pavyzdžiui, apie japonų estetiką, kuri yra filosofijos dalis. Ir patikėkit, tas žmogus, kuris nuvažiuoja į Japoniją ir pamato tos dalykus, jisai niekada tokių kvailyčių nekalbės. Tai, ką mes niekada nekalbės, kuris tiesiogiai susidūrės, tik tai tas, kuris turi iš ankstinės eurocentrinės nuostatas, nes tai yra grinai hierarchinis, pats primityviausias europietiškojo eurocentrizmo ir rasizmo pačių primityviausių pavidalų pasireiškimas. Aš galėsiu paskui įvairiau jums tai paaiškinti tuos dalykus. Nes, pavyzdžiui, tarp rimtų aš vis tiek sukuosi tarp komparatyvistikos stambiausių specialistų įvairių sričių ir aš daugelį pačių žymiausių specialistų, nu, savo srityje aš asmeniškai pažįstu. Praktiškai beveik visas didžiausias figūras pasaulinėse kongresuose. Ir tarp jų, nu, tokių kvailyčių ir kliedėsių, aš kitaip, nu, nepavadinčiau. Iš kur išplaukė at, visos šitas pasakėlės? Tai yra iš eurocentrizmo ideologijos, iš hegelizmo, iš hegelio istorijos filosofijos, iš kolonializmo ideologijos, mėginimo
pagrįsti europietiškosios civilizacijos ir kultūros pranašumą ir pateisinti savo globalistinės ar kitokias ambicijas. Aš labai paprastus tik keli štrichus pateiksiu. Pavyzdžiui, žinote, kas pirmą pritrenkė pirmuosius europiečius, kurie laivais atvyko portugalus, pavyzdžiui, ar olandus į Japonijos ar į Kinijos uostus. Pirma, kas juos apstulbino, tai milžiniškas knygų kiekis, paveikslų, gausa, tai, ką jie matė. Bet pats svarbiausias dalykas, kad ne tik rašto kultūros tas paplitimas, bet kad gausybė žmonių, kurie gali skaityti. Kada tuose didžiuliuose, vadinamuose jūriniuose laivuose, praktiškai būdavo nedaugiau dviejų raštingų žmonių, kurie vienas, kuris turėjo vesti. Suprantat, daugybė dalykų, kurie siejasi, pavyzdžiui, netgi su didžiuliais tomais misionierių, pavyzdžiui, tų pačių jėzuitų istorijos, kurie pirmiai buvo teliautojai, kurie rašė ir labai rimtas istorijas, pavyzdžiui, japonų istorijos, japonų kultūros istorijos, dviejų tomų, labai rimtai ir labai aukštai vertino tą kultūrą, tai jos pirmą kartą pradėtos leisti portugalų kalbą ir tai nepilnas, tik tai 20 amžiaus antram ar trečiam dešimtmetį, nes egzistavo popiežiaus ediktai draudžiantis, kad neparodyti jo kita civilizacija yra aukštesnio kultūros lygio, kadangi tie civilizaciniai pasauliai turėjo būti vienokiai ar kitokiai globai priskirti. Tai yra nu, absoliučiai žinomi tie faktai, yra, kurie labai aiškiai. O pavyzdžiui, apie tos, gal mes vėliau pakalbėsime apie Hegelį, hegelizmą atskirai, vokiečių klasikinė, bet aš labai paprastą dalyką pasakysiu. O tai, ką jūs išskyrėte. Ar galima abstrakčiai kalbėti apie rytus ir vakarus? Ir kaip apie vieningus, tai yra absoliutinė sąmonė. Nes galime kalbėti tik apie vyraujančias tendencijas. Tai yra vakarų filosofija vyraujanti, kuri buvo labai įvairių tų tendencijų buvo. Bet vyraujanti buvo vis dėlto racionalistinė. Tai yra kuri nuo graikų racionalizmo linija, kuri per naujųjų amžių, per vokiečių klasikinį, per nuo Dekarto, paskui per vokiečių klasikinį idealizmą, klasikinę filosofiją, jinai tarsi dominavo ir užslėgė kitas. Paskui pozityvizmo, neopozityvizmo įvairios apraiškos. Nors dabar, kaip mes matome, vakarų filosofija jau po neklasikinės, ypač postmoderniausios filosofijos, mes matome visai kiti, visiškai kitokias dominuojančios tendencijos, kur jau vakarų tradicijos racionalizmas ir graikų filosofija visiškai desakralizuojama, visiškai praktiškai, kur neigiama, siejama su melagingu mąstymu ir taip toliau, ir kai tik kaip idealai yra iškeliami hieroglifinio zono kultūros. Jeigu mes kalbame apie rytus, tai argi galima suplakti artimųjų rytų, pavyzdžiui, arabų filosofija, kuri palyginti jauna yra, ir labai artima vakarų, labai artima, čia atskira tema. Ar galima suplakti indų, kur indų daug artimesnė yra vakarų tradicija ir iš kur į vakarus labai daug dalykų atėjo, su visiškai skirtinga, pavyzdžiui, rytų Azijos, kinų ir japonų, kurie yra daug skirtingesnė. Ar galima kalbėti apie kiekvieną iš jų kaip vientisą? Svantas, tai visiškai skirtingai, kur yra gausybė mokyklų ir daugelyje tų stereotipiniuose tose požiūriuose, kada vakarams priskiriamas racionalizmas vakarų filosofijai, objektyvumas tenai, proto aukštinimas, pavyzdžiui, daugybė kitų pozityvių, o vakarams intuityvizmas, siejimas su religinė sąmonė ir daugybė ten su introspekcija susijusi, gausybė kitų su minų ženklų traktuojamų dalykų, tai yra nieko kito, kaip yra nesąmonė. Tai yra absoliuti kvailystė, konstruktas, nes, pavyzdžiui, jeigu pažvelgsime į kino filosofiją, kino, tai jinai praktiškai beveik visos dominuojančios mokyklos gausybė yra racionalistinės. Taip, išskyrus dvi gana įtakingas, tai yra čianai ir daoizma. Beveik visos yra racionalistinės. Pavyzdžiui, ir su indų filosofija, kaip tas vyko. Jo, pavyzdžiui, vakarai ieškojo rytuose tai, ko jiems trūko. Ir todėl tas vakarų paveikslas, vakarų piešiamas, pavyzdžiui, indų ar kinų filosofijos paveikslas buvo visiškai kitoks, negu jisai buvo tikrovėje.
Ir vat aš galiu jums pasakyti, pavyzdžiui, man nemažai teko bendrauti ir su indu, su kinu, su japonų filosofais. Tai jie, kada nu, panašius kliedesius išgirsta, jie nu, nusišypsa atlaidžiai ir tiesiog nu, labai kultūringai pasako, kad nu, vakarų filosofijos tradicija yra. Nu, kana jauna. Ir galima suprasti tas ambicijas. Nu, jeigu ir kada iš tikrųjų pažiūrėsime, pažiūrėjai tą graikų filosofiją, na, jeigu jau iš tikrųjų būtų objektyviems, tai kur jinai užsimesga? Keliuose miestuose. Taip, bet tai yra mažosios Azijos pakrantėje. Suvantat, kas sudaro aristokratiją graikų polio? Tai yra finikiečiai, artimųjų rytų. O centrai mezgasi ten, kur 2,5 ir daugiau tūkstančių metų senesni civilizacijos du pagrindiniai artimiausi centrai. Tai vat kur tie priekybos keliai į žaliavų kelius susikerta, ten ir mezgasi. Ir daugelis tų mokslo ar kitų atradimų pačių svarbiausių. Kai tik ir formuojasi šitų tradicijų ir architektūra ir mene įtaka. Tarp kitko vakar per history buvo didžiulė mokslininkų laida, tarp kitko. Aš visai atsitiktinai įjungiau, kur kai tik kalbėjau, at, kai tik šią problemą ir kalbėjo stambiausiai įvairių pasaulio universitetų specialistai apie stereotipus. Ir kurie labai paprastai ir aiškiai, ten apie istorinius daugiau kalbėjo, apie Romos imperijos galios mitus ir kai tik rodė periodą, kur pavyzdžiui, trijų imperatorių ekspedicijas į Partų žemę, nu, į Iraną ir Persijos teritoriją, ir kur milžiniškos romėnų kariuomenės buvo visiškai sutriuškintos, ir ten netgi ir pavergti, bet pats svarbiausias dalykas, ten lygino mokslo, na, tuo metu ir antikos mokslo pasiekimus. Ir apie tai, kad, pavyzdžiui, Irano teritorijoje mokslo lygis, na, pavyzdžiui, netgi su ta antika ir Roma, buvo nepalyginama aukštesnio lygio, ir atskiroms rytim specialistai, kurie kalbėjo, kad Roma pasigailėtinai atrodo, lyginant su tuo, ką mes negatyviai paišom, suvantat. Tarp kitko, kada griovė graikų filosofijos mokyklos, aš nežinau, ar jūs žinote kur. Taigi, Chandišapūra ir Chorasana, taigi vėl į tos Irano kultūrinius centrus, vakarų Europos mokslo, nu, tikroji tėvinė, tai randasi, suvantat, kur paskui vakarų Europos per arabų. Taip, kad, nu, tų mitų ir kliedesių, kurie keli šimtus metų buvo kartojami, yra labai daug. Norėčiau dar vieną vietą čia tokį akcentą padėti iš probleminės pusės, bet tai jis susijęs ir tarsi plėtotų šiek tiek kitai specifiškai filosofinė tokia tema. Nes yra dar viena tokia, irgi gana žinoma tezė, gal sakykime, nežinau, ar čia jau mitas jūs dabar kažkaip gal pabandykit pasvarstyti, nes yra to irgi kaip grindžiamas toks, va, pavyzdžiui, postulatas, kurį mes sakom kaip kliedesys. Grindžiamas paprasta tokia prielaida, kad vakarų mąstymui, su graikų filosofija susijusi, esminė ontologinė pirminė duotis yra būtis. Taip. Kai pasižiūrime į rytų tradiciją, va, sakom dabar vėl, nu, rytų tradicijas, jūs jau čia reiškia. Tarsi norime manyti, kad pirminė ontologinė prielaida yra tuštuma. Taip. O, nu, netgi vakarietiškas mąstymas čia priešinasi tai sampratai, norisi sakyti, nebūtis, nesatis, bet tai ne tas pats. Tas kažkur. Tada vėl tarsi grindžiamas šis, sakoma, čia ne mitas, čia ne banalybė. Žiūrėkite, netgi mąstymo tradicijos pirminė ontologinė duotimi skiriasi. Čia būtis, o čia tuštuma. Ar čia yra koks skirtumas, ar čia gal vėl demonizuojamas rytietiškos tuštumos supratimas? Ar... Taip, čia tikrai jūsų klausimas nepaprastai įdomus yra. Bet jeigu mes dabar kalbame apie ką, aš specialiai, norėdamas paaiškinti daugelį labai svarbių dalykų, turėjau perėti į civilizacinę kultūrologinę plotmę. Dabar mes grįžtame, nes kitaip nepaaiškinsi, dabar mes jau grįžtame į siauresnę filosofinę. Taip, grįžtame į siauresnę filosofinę. Dabar kokia yra filosofijos misija? Ar filosofijos misija ir tikslas? O filosofija kaip disciplina, kaip mes ją suprantame. Ką jinai? Ar jinai galime apie filosofiją kalbėti kaip apie mokslą?
Nu, griežtąją žodžio prasme. Griežtąją, ne. Na, tai vat. Tai jeigu mes iš tikrųjų negalime, nes iš tikrųjų, koks yra tas filosofijos tikslas? Tai ne toks kaip geometrijos ir matematikos. Tai yra daugiau yra tiesos ieškojimas. Ir vat kelio metafora, kurį jūs kalbėjote labai gerai, kuri tinka ir daoistams, ir sufijams, ir lygiai taip pat tinka ir visai vakarų filosofijai ir antikos. Svanda, tai yra daugiau klausimų kelimas ir ieškojimas atsakymus į juos. Svantat, o ar tu pradėsi nuo tuštumos judėdamas, ar tu nuo A judėsi, ar tu nuo B judėsi, tame tiesos ieškojimo kelyje jokio skirtumo nėra. Nes pats svarbiausias dalykas tai yra kelias, tai yra judėjimas, tas tiesos ieškojimas. Pavyzdžiui, paimkime garsiją kinų permainų knygą. Tai yra Dzina ta garsiai, kur dabar tiek leidžiama komentarų, tiek atsiranda gausybė darbų. Nes aš nežinau, ar jūs žinote, kad, pavyzdžiui, 20 amžiaus pradžioje orientalistinėse studijose ir skirtingų mąstymo tradicijų tyrinėjimuose akivaizdžiai vyravo indologija. Bet kada pradėtas giliau suprasti kinų mąstymo modelis, ir čia permainų knyga nepaprastai svarbi, Sirodė. Tada paaiškėjo, kad daugelis tų mitų ir stereotipų, kurie įsirėmėsi, nu, tarsi nemokslinis, tarsi taip, paprastesnis pasaulio supratimas. Taip, tada viskas visiškai kitaip atrodo. Ir jūs tik papėliokite, pavyzdžiui, į žymiausius pasaulio fizikų tekstus, matematikų, tai yra grinai mokslinė, ir jie jums pasakys, kad graikų, pavyzdžiui, dialektikos mąstymo modeliai, tai yra žymiai primityvesni negu tai, ką mes matome, permainų knygoje ir iš jos išplaukiančioje mąstymo tradicijoje. Todėl ir dabartinėje filosofijoje vakarų jau labai dažnai jūs pamatysite, kad netgi to termino filosofija atsisako. Čia jau ir nuo Heideggerio, ypač prancūzai labai dažnai, kadangi puikiai supranta, kad jisai eurocentristinis ir graikų ar vakarų filosofijos ambicijos kalbėti ir kaip dažnai pas mus filosofijos istorijos vadinama visuotinė filosofijos istorijos kursas ir visai jinai yra graikų, suvantat, ir vakarų Europos filosofijos tradicija. Nu, tai kas tai yra? Tai yra, suvantat, tai yra mažytės dalies ambicijos, o tenai yra galingiausias su daugybė mokyklų, at kada mums reikėjo, pavyzdžiui, estetikos antologijas leisti, estetikos, kuri tos pačios filosofijos dalis. Tai, pavyzdžiui, traktatus, kada reikia rinktis iš atskirų periodų. Tai, pavyzdžiui, vakarietiško, jeigu mes mąstymo tradicijas, pavyzdžiui, įjungiam pagrindinės. Tenai ir lyginam vakarų tradiciją, pavyzdžiui, jeigu ir antikos kartu prijungiame prie jos, tai yra vakarų mąstymo tradicija. Jeigu lyginame indų ar kinų, tai, pavyzdžiui, traktatų ar tyrinėjimo, ar net mokyklų skaičių, nu, tai yra visiškai nepalyginami dalykai. Svanda, ir čia, pavyzdžiui, kultūros sritis atskiros, aš kalbu, labai nedaug ko skiriasi. Suvantat, lygiai taip pat, kaip matai, pavyzdžiui, ten epochoje tūkstančius įvairiausių vaizduojamosios dailės stilių. Suvantat, lygiai taip pat tu matai, ne tik matai tūkstančių ir dešimčių tūkstančių garsių poetų antologijas. Suvantat, bet lygiai taip pat tu matai ir mąstymo srityje panašius dalykus, suprantate? Tik tai, kad mes, jeigu mes neintegravę į savo kultūros pasaulį ir mes to nematom ir nepažįstam, tai visiškai nereiškia, kad neegzistuoja. Jeigu tie principai yra kitokie, kuriais jie remiasi, tai visiškai nereiškia, kad jie yra neteisingi. Suprantate? Tai yra, aš kalbu apie tas kvailas ambicijas įsivaizduoti, kad tai, kad tu nes, kaip toje europietiškai tradicijoje, viskas, kas buvo kitaip, viskas buvo bloga, viskas buvo su minusų ženklu. Suvantat, todėl manau, kad aš pakankamai aiškiai paaiškinau savo požiūrį. Ir pavyzdžiui, tarp rimtų užsienį filosofų, Lietuvoje tokius dalykus gali išgirsti. Suvantat, bet aš jau daug dešimtmečių niekur negirdėjau tokių teiginių. Suvantat, ir puikiai suprantu, kodėl jie atsiranda ir kodėl jie kultivuojami. Todėl, kad pas mus menkai integruota. Daugelis žmonių, kurie dirba toje srityje, jie labai menką supratimą turi apie tos dalykus.
И тогда visiškai suprantama, kad jie nenori girdėti klausimų apie tai. Suprantat, nes tam reikalinga kompetencija, išsilavinimas. Kai svarstome apie komparatyvistikos prielaidas, čia skirtingumo prielaida, kaip pirminė duotis yra grinai vakritiško mąstymo imperatyvas. Bet tada reikštų, kad siekdama išgyvendinti Europos centristinės nuostatas, komparatyvistika išlaiko esminės vakritiško mąstymo struktūras ir tampa, kabutėse, tokia švelnesnė. Europos centrizmo tasa. Be jokios abejonės, jūsų pastaboje yra labai daug tiesos ir komparatyvizmo raidos istorija. Mhm. Jinai labai akivaizdžiai atspindi tą procesą. Šitą problemą būtent. Taip, labai akivaizdžiai atspindi. Ir aš norėjau tik tai paaiškinti vieną labai svarbų dalyką. Nes pas mus įsivaizduoja daugelis, ir aš nekartą susidūriau, kad terminas lyginamo ir komparatyvistinė, kad yra tas pats. Taip, taip, tas ir... O čia yra tarptų savokų. Na, jeigu mes būsime akademiškai korektiški, yra milžiniškas skirtumas. Lyginamoje tai yra daugiau, nu, tas metodas lyginamasis, tai buvo įvairiuose moksluose, ir tiksliuose, ir humanitariniuose. Tai buvo tas tradicinis kelių objektų tyrinėjimas pagal tam tikrus požymis. Dabartinė komparatyvistika yra jau visai kitas dalykas. Tai yra sudėtingiausias įvairių metodologijų ir tyrinėjimo strategijų kompleksas, kurio esmė išliko tradicinis rytų vakarų pasaulio supriešinimas. Nors dabar jau daugiapolis, bet tam tikram lygmenyje, nes ta savoka labai įvairiai dabar, pavyzdžiui, literatūrinė komparatyvistika jau visai kitaip, kitaip jau suprantama, nes mokslė procesai spontaniškai skleidžiasi labai skirtingais lygmenimis ir jie skirtingų metų labai skirtingai skirtingose mokyklose įvardėjami. Tas rytų vakarų prieš pastatymas, jisai buvo visiškai natūralus, kadangi pagrindinė senojo pasaulio kultūros ašis, iš kur pagrindinės kultūrinės įtakos ir moksliniai atradimai, tai buvo tas didysis šilko kelias ir praktiškai visoje civilizacijos istorijoje praktiškai dominavo kino civilizacija. Nu, kaip pagrindinis architektas, kur daugybė svarbiausių atradimų. Ir vakarų civilizacijos iškilimas, tai yra, na, ir dominavimas, irgi atskirai reikės apie tą temą pakalbėti, tai yra tik kokie paskutiniai 200 metų. Suvandat, netgi po didžiųjų nomadų sugriovimų pagrindinių rytų civilizacijos centrų, dar daugiau kai 300 metų rytų civilizacijos savo kultūrinę galėjo prieš akį vakarų Europos. Ir dabar patikėsite manimi, kai aš sakydavo prieš 20 metų, tai daugelis na, labai keistai žiūrėdavo. Bet patikėsite manim, dabar Kinijoje pasikeitė nauja atėjo karta ir per šitą dešimtmetį jau ne Jungtinės Amerikos valstijos bus. Jau bus, dominos absoliučiai Kinijoje ir niekas to nesugebės pakeisti. Matote, jeigu 20 amžiaus pradžioj tarp 10 galių buvo 8 vakarų, tai dabar vos susivienijusi vakarų Europą gali vos atlaikyti konkurenciją. O žiūrėkite, kas dabar spaudžia. Tik tai tos, kurios tautos ne bet kokios, o kurios turi tas galingiausias civilizacinės, filosofinės, kultūrinės tradicijas. Svanda, aš rodau tą ryšį. Tai va dabar, kada mes grįžtame prie komparatyvistikos problematikos, neatsitiktinai ta energetinė ryšys, kadangi kultūriniai centrai tarp rytų ir vakarų. Bet dabar atsirado ir kiti civilizaciniai pasauliai. Tai atsirado, jeigu mes sąlyginai galime, Šiaurės Amerikos kultūrinis kompleksas, kurio konfiguracijos irgi labai įvairiai paišomas, na, pavyzdžiui, Kanados apjungimas su protestantiškos daugiau orientacijos, Jungtinėmis Amerikos valstijomis, bet matome, jie jau nepajėgus vien konkuruoti, jie jungia, kas jau labai pavojinga tai civilizacijai, Meksika, nes kitaip tai yra per mažas ir ekonominis resursas ir gyventojų, kadangi demografiniai irgi labai svarbus. Bet ką tai reiškia? Neišvengiamas jungimas Meksikos, vadinasi, prijungimas latifundinės kitos
Tai yra Lotino Amerikos iberietiškos civilizacijos, kurie yra kitokių principų. Ir jinai jau spaudžia per pietų valstybės, jau keičiasi savi identifikacija vyraujanti. Svan, ispanų kalba pradeda įstuminėti anglų ir ekonomikos atvirėjimas neišvengiamai tos procesus stiprins Jungtinės Amerikos valstybės ir todėl to anglo-saksoniškojo civilizacinio modelio vyraujimas tai yra su didžiuliu klausimu, nes tai jau labai akivaizdžiai matoma to problema. Greta yra Lotino Amerikos civilizacijos pasaulis ir atsiranda Afrikos. Todėl dabartinėje pasaulyje, kada kalbame apie komparatyvizmą, jau ne tik išlieka ta ašis, kuri buvo civilizacinė senojo pasaulio, nes anksčiau naujo pasaulio į Kolumbo atradimo tarsi nebuvo. Suvantat? Bet ir Afrika pradeda kalbėti ir labai rimtai kalbės. Suvantat? Todėl tie santykiai daug įvairesni, bet aš galbūt kol kas nu, to sudėtingesnio meta civilizacinio pasaulio daugybės neliesiu, bet kalbėsiu tik apie komparatyvizmą toj tradicinėje ašyje. Mhm. Kadangi tai bus paprasčiau, per daug sudėtingas tampa tas jau idėjų ir problemų kompleksas. Tai vat komparatyvizmo istorija, kuri formavosi kai tik tų dviejų, reiškia dviejų ašių rytai ir vakarai, sąlyginamai vadinamų. Tai jinai, aišku, jinai patyrė gana komparatyvizmo sąjūdyje gana sudėtingas metamorfozės. Visų pirma, tai, ką aš kalbėjau komparatyvizmo evoliucijoje, kada mėgino lyginti rytų ir vakarų pasaulis, ypač kada vyravo indologiniai tyrinėjimai, tai labai aiškus buvo tas mėginimas lyginti intuityvistinės, tai, kas su dvasia, dvasingas Indijos tendencijas, su vakarų Europos, kadangi merkantilioje vakarų Europoje ir racionalistinės filosofijos racionalus mąstymo labai trūko to jau nuo romantikų laikų to spontaniško dvasinio prando. Jie tarsi romantikai sugražina. Taip, taip, jie labai svarbus. Vakarų filosofijai, vakarų filosofijos istorijai, pavyzdžiui, romantizmo ir vienos romantizmo vaidmuo labai dažnai kaip ir dėtas yra visiškai nesuvokiamas. Jų poveikis yra milžiniškas tam, kas yra vėliau per vokiečių filosofiją ir dabarčiai. Tai vat kas gavosi tame komparatyvizmo sąjūdyje? Kad kai tik buvo lyginami visiškai nevienalyčiai dalykai. Suvantat? Tai vat tas įrodė vakarietiškojo komparatyvizmo primityvumą. Tai visiškai nereiškia, kad Indijoje nebuvo. Buvo ir racionalistinių, ir logikos, ir kitų mokyklų. Bet vakariečiai matė ir netgi tiek jie tą dėgė per savo tekstus, kad kai kurie indai net to patikėjo. Bet iš karto metodologiškai taip, taip. Nes, suprantat, melas, kuris labai dažnai kartojamas, istorijos, kultūros, istorija, civilizacija, dažnai daug aiškiau suvokiamas negu tiesa. Ir jį vėliau išklibinti. Nes o, jeigu mes kalbame apie tą problemų lauką, apie kurį mes dabar tyrinėjame, tai visa postmodernizmo ideologija, o tai yra apie tą filmą, aš jums neatsitinėjau patikimė mokslininkų, tai sažiningesni mokslininkai viską stengiasi peržiūrėti. Visus tos ideologinius stereotipus, kur daugybė tų mitų, nesąmonių, pasakėlių, suprantat, ideologizuotų, kur ten, pavyzdžiui, didžiausi pralaimėjimai, suprantat, arabams ar kitiems, yra paverčiami didžiausio mitiniam pergalėm, kurių niekad nebuvo. Jos tiek apdainuojamos, tiek literatūrinių istorinių šaltinių, kad paskui, nu, tarsi tampa istorinė, kol neatsiranda tokie, kurie pradeda šaltinius tyrinėti, kapstyti archeologinius ir parodo, kad visa tai yra mitas. Suvantat? Ideologizacija. Ir komparatyvistikoje irgi tie dalykai labai stiprus buvo ankstyvajame raidos etape. Ir o tos iš karto rodome, kokios tarsi ambicijos milžiniškos, bet mokslinio pamato taigi jokio. Viskas, vat iš karto tą eurocentrizmo ideologiją akivaizdžiai matyti. Ir, pavyzdžiui, Prancūzijoje galbūt tas nuosekliau vyko. Ir tas yra suprantama, kadangi ten ir pagrindinės orientalizmo mokyklos mezgėsi. Daug didesnis įdirbės ir, pavyzdžiui, jeigu kitur buvo draudimai netgi jėzuitų ar kitoms ten knygų leidybai, tai praktiškai tik prancūzų ir dviejų, tik žymiai vėliau, tik 18 amžiai, vis dėlto jie sugebėjo tam tikrą prasme iš tų apribojimų įsiversti. Ir todėl 18 amžyje galinga formavosi ta šinozerį tendencija, kur
apšvietos ideologai atvirai rašė, kad laukiniai vakarai ir laukiniai vakarų valdovai turi semtis išminties ir mokytis iš kinų imperatorių, valdymo principų ir panašiai. Tas labai keistai, tai turbūt daug kam atrodytų, bet pilnai jūs tokių tekstų surasite. Bet paskui, kada jau atsiranda kitokia ideologija, daugelis dalykų taip kaip ir santykė su arabų pasauliu, kur, pavyzdžiui, kada universitetinė sistema formuojasi vakaruose, tai ar Pikos Mirandolos, ar Pičino, ar tų universitetų, jūs giliausią pagarbą matysite arabų išminčiams, mąstytojams, mokslininkams. Ir praktiškai beveik visa universitetinė sistema tai yra pagrįsta praktiškai arabų mokslu. Ir per arabus atnešamais, gražinamais vakarų civilizacijai graikų tekstais, graikų kultūros palikimu. Bet užtenka tik jiems pagrasinti ir smokti, užimti Konstantinopolį ir pagrasinti vienai, visas arabų pasaulis tampa juodas pragaro įsikūnijimas ir vėl ideologija labai akivaizdžiai. Tai aš neatsinai grįžtų, kadangi tos pačios ideologinės, tie patys ideologinių stereotipų štampai jie praktiškai veikia ir 20-ame amžiuje. Taip pat, lygiai taip pat. Ir aišku, plėtojantis komparatyvizmą ir ypač vis labiau aiškėjant mastantiem žmonėm tom problemom, su kuriom artimiausiam metu gali susidurti vakarų civilizacijos pasaulis. Tai jau prieš antrąjį pasaulinį karą labai simptomatiškas tampa Honolulu komparatyvizmas, kur amerikiečiai susimastydami dėl hegemonijos ir dėl savo interesų supančių pradeda kurti labai svarbu orientalistikos centrą ir kitur. Bet ypatingai tam pastumėja karas su Japonija. Kadangi čia jie ir susidūrė su skirtingų mentalitetų ir mąstymu. Suvantat, ir pralaimėjimo grėsmė jos priverčia visiškai kitaip žvelgti į tas problemas. Visiškai kitaip studijuoti, telkti pajėgas ir specialistus, kadangi mąstymo, būtent mes apie mąstymo tradiciją, jo mąstymo mentaliteto nesupratimas tampa labai svarbia kliūtimi, ne tik kaip kalba, garsiai kalbama apie kultūrinius, civilizacinius skirtumus, bet netgi sprendžiant pačias svarbiausias geopolitinės, karinių konfliktų ir kitas problemas. Ir tada prasideda labai intensyvus finansavimas ir komparatyvistika labai stipriai, tie centrai pradedami remti visame pasaulyje, nors tai labai dažnai pirmiausia siejasi su strateginiais interesais, kadangi juos finansuoja būtent iš tų finansavimo šaltinių, kur labai artimai su ginkluote yra susiję. Bet tai ir suteikia labai didžiulį postumį mokslui, prasideda labai intensyvos tekstų vertimai, kurie ypatingai suintensyvėja per postmodernistinio orientalizmo bangą, kada masinės tos mados tampa. O kada pradeda versti tekstus ir pradeda lyginti juos, pradeda aiškėti, kad tos senosios schemos ir seni stereotipai, jie visiškai nefunkcionalus. Ir tada iškyla klausimas, kaip išryškinti tų skirtingų civilizacinių pasaulio skirtingumą. Ir čia pradeda veikti vėl vakarų, atrodo, mes tiek apie mokslą, reiškia, racionalės filosofijos triumfą kalbam. Bet vėl pasirodo, pačiais primityviausiais keliais vakarų komparatyvistika, jį pradeda remtis tom labai įtaigiom jungo dichotominiam schemom. Tai yra tai, ką mes kalbėjome. Racionalizmas, intuityvizmas, religingumas, čia, racionalizmas ir panašiai tos dalykus iš karto pradeda modeliuoti. Siekdami išskirti skirtingumą tų civilizacinių pasaulių, tai yra matydami tik antrą pusę, suprantat, ką padaro tie tyrinėtojai. Daugybė darbų pasirodo įvairiuose pasaulio kraštuose studijose, kad jie pradeda pagrindinį dėmesį sutelkti tik tai į tai, kas skiria tos civilizacinius pasaulius. O tai, kas jie to nematyti. Ir todėl labai daug laiko tai reikia, kad atsikvošėti. Tik po postmodernistinio orientalizmo bangos
komparatyvizme prasideda jau daug rimtesni dalykai, nes prasideda jau visiškai kitoks, tai apie ką aš kalbėjau, apie metodologinį instrumentarijų, kad lyginti korektiškai galima tik tai tai, kas yra vieno tipo reiškiniai. Suvantate? Tipologiškai artimi. Negalima į racionalizmą lyginti su vakarietišku racionalizmu, kadangi tai iš esmės skirtingi dalykai. Tik tai tipologiškai artimus. Kitas labai svarbus dalykas. Turi labai aiškus ir labai aiškiai apibrėžti metodologijos požiūrių labai griežtai tie metodologiniai išeities taškai. Turi būti labai aiškiai apibrėžtos tyrinimo strategijos metodai, pats tas kelias, kuris įgyvendina, bet pats svarbiausias dalykas ir morfologinės analizės lygmenys. Turi būti nagrinėjami tie patys tame pačiame struktūrinėme lygmenyje. Ir čia vat, labai svarbi tampa tai, kas dabartinį komparatyvizmą skiria, interaktyviai tyrinėtojo pozicija. Tai yra tarpdalykinės strategijos ir metodai. Kadangi priklausomai nuo konkrečios problemos, negalima, kaip įsivaizdavo klasikinė filosofija, iš vienos varpinės viską iš viršaus įvertinti. Viskas priklauso nuo objekto, koks jis yra dinamikoje, kaip jis evoliucionuoja. Ir įvairius dalykus, pavyzdžiui, vieną reiškinį tu gali pažinti remdamasis vienom tyrinėjimo strategijom, kitom visiškai kitom. Ir reikalingi tie tarpdalykiniai, suvendat, nes tai, kas vakarų humanistikoje, universitetinėse disciplinose formavosi ir labai aiškiai atskiria, pavyzdžiui, filosofiją nuo sociologijos, ten, nuo psichologijos, realiame gyvenime ir tame nu, filosofinėme pažinime toks, kas užsimesgė, tie diferenciacijos procesai nebuvo dirbtiniai. Nebuvo tarp fakultetų dirbtinai sukurtos tos sienos, suprantat, ir daugelis tų pažinimo dalykų labai artimai siejasi, pereina iš vienos į kitą sritį. Ir todėl tyrinėjimo strategijų ar mokslinio pažinimo metodų iš vienų mokslinio pažinimo sričių pasirinkimas tampa nepaprastai svarbus siekiant pažinti sudėtingesnius reiškinius jų dinamikoje. Ir čia va, ta tyrinėjimo strategija labai daug priklauso nuo paties tyrinėtojo pozicijos. Bet pats svarbiausias dalykas, kad patikimi būtų, tai va, būtent korektiškas tų metodologinių tų procedūrų laikymasis. Tai vat dabartinis komparatyvizmas šiuo atžvelgiu jau pradeda žengti nu, visiškai kitokiu keliu. Ir todėl gausybė tyrinėjimų, kurie dabar vyksta, nes tie komparatyvistiniai žurnalai praktiškai tampa vieni populiariausių, įtakingiausių, leidinių irgi praktiškai įsivyrauja. Ir šitas dalykas tai nėra kai kurie galvoja ir galvoja, kad komparatyvizmas tapo labai madingu ir galvoja, kad tai nu, tarsi bus įsivyraujanti metodologija, kuri nustelbs visas kitas ir taip atrodo pagal leidinių skaičių ir kitus dalykus. Bet čia kalba eina ne apie madą, bet galbūt apie tai, kad mes dabar gyvename globaliame metacivilizacinėme pasaulyje. Ir pastaruoju metu įvyko du nepaprastai svarbus civilizacijos istorijos lūžiai, du epochiniai lūžiai. Vienas tai yra susijęs su tuo, kad anksčiau civilizacijos tarsi plėtojasi autonomiškai ir jų komunikacijos buvo atskirtos tam tikrų laiko tarpsnių. Pavyzdžiui, Marko Polo laikais reikėjo kelis dešimtmečius pirmyn atgal, kad atnešti tą informaciją. O dabar viskas vyksta konkurencija vienu metu. Mes galime per masinės komunikacijos priemonės matyti toj pat, kas San Paulė, kas Kanberoje, kas Tokijoje, kas Šanchajoje, visur viskas. Ir konkurencija vyksta visais lygmenimis. Todėl komparatyvizmas tampa epochos ženklu. Kitas nepaprastai svarbus civilizacinis lūžis, kuris dabar vyksta irgi. Visa ankstyvesnė civilizacijos istorija tai buvo, nu, tarsi teksto ir rašto civilizacijos. O visi tie paradigminiai lūžiai, pavyzdžiui, kada mes kalbėjom didžiasias upių civilizacijas, tai yra Egipto tos seniausius, Mesopotamijos regione, Indogango upės baseinė, dviejų didžiųjų kinų upių baseinė. Tai jos visos buvo didžiųjų upių civilizacijos ir jos maždaug vienu metu. Paskui kitas buvo lūžis, 1700 metų, paradigminis labai svarbus,
civilizacijos istorija, tai su nomadų įsiveržimais Hiksai į Egipto teritoriją ir naujas, paskui Arijai į Šumerų civilizacijos ir Arijai į Indų civilizacijos erdvę ir nomadai ir In koralystės formavimasis, kuris tampa Kinų civilizacijos užumas gatos jau naujo ciklo. Tai ką mes dabar matome, visos tos civilizacijos buvo rašto, labai dažnai daugiau ar mažiau su sakraliniais tekstais susijusios. O dabar kas atsitinka? Vyksta perėjimas nuo rašto ir teksto civilizacijos prie vaizdo kultūros, vaizdo civilizacijos, nes mes visą informaciją praktiškai perimam dabar iš dažniausiai iš kompiuterio ekrano arba televizijos. Suvantat, o tos mąstymo, tos informacijos suvokimo priemonės, jos labai stipriai veikia ir mąstymą. Suvantat, ir kas atsitinka? Kad civilizacijos istorijoje visi modeliai, kurie, nu, patys svarbiausi yra atradimai, jeigu yra galimybė jų neišradinėti, jie žaibiškai perimami. Tai yra visiškai natūralus. Ir todėl, pavyzdžiui, technologijos, nepaisant civilizacinių barjerų, jau labai seniai, pavyzdžiui, šaunamieji ginklai, parakas, ten kompasai, jie žaibiškai plysdavo milžiniškoj civilizacinė erdvėje, kadangi jie labai svarbus buvo ekonomikos pažangos ir daugybė kitų. Čia labai ilgai reikėtų apie tai kalbėti. Bet dabar kas atsitinka? Kadangi vyksta teksto civilizacijos recesija ir degradacija ir labai aiškus vaizdo kultūros iškilimas, todėl visiškai akivaizdu, kad tie mąstymo modeliai, kurie ateina, jie perimami daugiau iš Rytų Azijos, kuri hieroglifinės yra kultūros, hieroglifinės civilizacijos, kuri dzinas, tai yra visų pirma, tai yra vaizdinis pasaulio suvokimas. Todėl tai ir paaiškina ir natūraliai, ir pamatysite, kaip tas procesas labai greit skleisis. Nes prieš kurį laiką, pavyzdžiui, kada mes matėm pirmus Lotino Amerikos kino filmus, daugelį labai šokiravo tas skirtingas mąstymo būdas, veidai, tipažai ir dėsis. Dabar jie visiškai natūralus tapo. Tai patikėkite manim. Po 10 metų visiškai natūralus bus kiniški. Ir jų istorija, ir japoniški. Tikrai tai bus. Prisiminsite tos mano žodžius, suvantat, nes kodėl aš apie tai kalbu? Todėl, kad komparatyvizmas, kuris plėtojasi tas tradicinis, jisai visą laiką mėgino pabrėžti skirtingumą. O užmirždamas patį svarbiausia tai, kas mus sieja kaip žmogiškosios giminės atstovas. Ir aš galiu jums savo patirtis pasakyti, pavyzdžiui, kada ilgesnį laiko tekdavo dirbti ar dėsit Japonijoje, ilgai atitrūkęs nuo Lietuvos, visai užsimiršti ir aš labai dažnai visur stengiuosi į gamtą pabėgti. Ir netgi kada ar tos kelionės, sėdi kur nors parke ir greta, pavyzdžiui, sėdi jauni Japonai. Ir tu girdi tik tai, nu, jie lygiai taip pat čiulba, kaip bet kuriam pasaulio krašte. Profesoriau, išskiriate vadinamosius neklasikinius filosofus. Šopenhauerį, Bergsoną, Nyčią. Kaip manote, kas vis dėlto jiems padarė didesnį įtaką? Ar sandūra su rytų mąstymu? Ar visiškai naujai permąstyta senovės graikų filosofija? Manyčiau, kad graikų filosofijos poveikis tai buvo palyginti menkašiai. Netgi gal įskyrus tik tai Nyčiai. O pagrindinė vis dėlto įtaka buvo, tai per vienas romantizmą, aišku, nepaprastai stiprų poveikį turėjo rytų filosofija. Bet pagrindinis dalykas tai buvo reakcija į vokiečių klasikinį idealizmą. Apšvietos ideologija, ta vakarų civilizacijai nuo 18, ypatingai 19 amžiaus būdingas begalinis tikėjimas ir racionalus proto gale. Tos skaidrios būties perspektyvomis. Šie itin svarbus ir jautrus mąstytojai
Vieni pirmųjų suvokė, o tai, apie ką aš kalbėjau, kas vėliau tapo visiškai akivaizdu. Vokiečių klasikinio idealizmo ir apskritai racionalizmo schemų ribotumą. Ir čia galbūt, kada mes kalbame, gal paskui mes atskirai pakalbėsime, pavyzdžiui, vėl iškyla vokiečių klasikinė filosofija, tai yra santykis su Kantu, Šelingu ir ypatingai Hegeliu. Tai šita reakcija visų pirma yra reakcija į Hegelio objektyvų idealizmą, į jo sistemos uždarumą, abstraktumą tos sistemos, apie tokį labai dažnai abstraktų kalbėjimą apie žmoniją apskritai, pasaulinį protą, idėjų pasaulį. Tai vat ne klasikinės pakraipos mąstytojai, jie vis dėlto pasuko, vat jų milžiniškas vaidmo, apskritai jie pasuko vakarų mąstymo tradiciją, visiškai kita intravertiškėjimo, egzistencinių problemų, tai yra žmogaus būties problemų, ontologinių problemų, estetinių problemų, svarbos pabrėžimo, vat tą linkmę, tai labai svarbu. Nes prasidėjo, o tie procesai visat siejasi su autentišku mąstymu, jau kitokiu, neabstrakčiu, su reagavimu į tai, kas vyko supančiame pasaulyje vietą, itin jautriai atspindėjo. Ir pirmasis ta labai aiškiai ta vokiečių klasikinės filosofijos ir racionalizmo ribotumą, aišku, torpedavo Šopenhaueris. Ir nuo jo prasidėjo galinga linija, bet nepaprastai svarbus yra ir Kirkegoras ir Nyčė, kurie jau faktiškai formavo kitokius, ne klasikinės filosofijos principus, kurie praktiškai jau formavo tą neįgymo visos tos eurocentrinės klasikinės vakarų filosofijos tradiciją. Ir jų įtaka, pavyzdžiui, 20 amžiaus įtakingiausiam kryptim, ne racionalistiniam, ne pozityvistiniam, buvo tiesiog milžiniška. Jie apsprendė. Tik, čia reikėtų jau atskirai kalbėti. Atskirai reikėtų kalbėti apie Kanto vaidmenį, apie Šelingo, apie Hegelio ir atskirai reikėtų kalbėti apie kiekvieną iš jų. Bet būtent toj, vat, kaip jūs sakot, introspekcijos pakraipoj ir matytumėt tą didžiausią rytų tradicijų įtaką. Taip, be abejo. Būtent šitoje vietoje, kad pasisukama iš kažkokios abstrakčios proto, abstrakčių idėjų, būtent į konkretų individą. Žmogaus, taip, ir žmogaus vidinį pasaulį, tas ypatingai akivaizdu yra vadinamojo, kaip aš jį vadinu, neklasikinė arba subjektyvė ontologija. Tai yra Kirkegoro tas egzistencijos savokos iškelimas, tai praktiškai visos vakarų tradicinės filosofijos permastymas. Ir praktiškai tas pats vyksta ir Nyčės, tik tai jisai tą įvardė gyvenimo savoką, kur atmeta tą visą spekuliatyvę filosofijos tradiciją. Mano akimi žvelgiant, šie mąstytojai yra nepaprastai svarbus. Iki dabar. Taip, jų įtaka milžiniška yra ir postmoderno epochos didiesiems mąstytojams, nes, pavyzdžiui, jeigu Foko tekstus skaitysite, jūs Deliozą, jūs pamatysite, Foko ir Deliozas netgi kritinius raštus leidžia. Jūs pamatysite, tos pavardės tiesiog visur figuruoja, visur ir Derida, ir daugybės kitų, bet ypatingai jų. Tai labai svarbus yra posūkis. Ir matote, vat, pavyzdžiui, mums mano studijų metais, mano, pavyzdžiui, pasaulėjau, tai Kirkegoras ir Nyčė suvaidino milžinišką vaidmenį. Ir pirmus tekstus, kuriuos aš pradėjau rašyti, o pirmi mano straipsniai, kai tik buvo skirti jiems, ir jie, kai tik, vat, čia daugiau pirmasis tas labai svarbus impulsas iš Asmuso plaukė, taip pat Gaidenkos, Davaitovo, su kuriais labai atimai bendravau daug metų. Netgi kada jos išgrūdo, suvantat, iš šito disidentinio veiklo. Labai daug paskui teko bendrauti ir jie privertė kitaip pažiūrėti, nes matote, tos sovietinės ideologijos sąlygomis, tai buvo tikra filosofija, kurie atsakinėjo mums ir mano kartai į tai, kas mums jaudina tikrai. Ir todėl visiškai suprantama ta reakcija, kaip į juos žvelgia. Ir ta reakcija, su kuria susidūriau, kada mėginau rašyti Lietuvoje, tik grįžęs
Nes, pavyzdžiui, knygos, kurios parašinėjau, aš nežinau, 6 kartus svarstė, jos taip ir nepraleido, kurios, na, kur aš mėginau. Ir baisiausiais dalykais kaltina. Netgi ir tie, kurios, nu, vėliau ir visai neseniai, kaip labai demokratiškai žmonėm įvardina, labai tolerantiškai. Tai tiek aš prisiklausiau savo. Ir todėl galbūt aš ir samoningai, aš labai įsispyrę žmogų, samoningai viską padariau, kad išleist kiekvienam po tomą didelį. Ir didžiulė knyga, taip, taip. Čia, nu, tiesiog mano atsakas į tai, ką man, ką išėjo. Kitaip aš negalėjau. Taip. Irgi su mano egzistencinė patirtimė. Savo tekstą analizuojate daugelį Lietuvos menininkų kūrinius. Taip. Čiurlionio, Švėgždos, Truikio, Normanto, taip. Gedos, Ivanauskaitės. Ir jų kūriniuose atrandate rytietiškos estetikos motyvų. Taip. Kaip manote, ar šie motyvai menininkų kūriniuose yra esminiai, juos nulėmė? Ar tiesiog yra šio globalaus laikmečio pasiekmė, kai menininkai savo kūrybą įterpia įvairių kultūrų elementus? Čia klausimas yra gana sudėtingas ir viena yra, yra ir kita. Ir jūsų prieš tai skambėjusim tam klausimę, galbūt nuo to reikėjo pradėti. Matote, mes lietuviai esame tikrai ypatinga su didžiuliu istoriniu šleifu tauta, su labai didelėm imperiniam ambicijom. Tai yra, nu, aš netgi pasakyčiau, kad lietuviams būdingas, nu, tiesiog neįgyvendintas mūsų valstybė, nerealizuotas civilizacinis projektas. Ir matyt, lietuviškas ekspansionizmas, mūsų tas judėjimo kelias, kuris vyko iš rytų pusės, vis dėlto mentalitete paliko labai daug pėdsakų, būdingų dideliai tautui. Ir tuo mes labai skiriamės nuo Latvijų, nuo Estų greta esančių tautų. Ir tą užsienyje gyvenantį žmonės labai pastebė, kad o tai, apie ką jūs kalbat, tie rytų vakarų problema, kuri matyti ir siejasi tiesiogiai su LDK kultūros istorija, su ankstyvesniais mūsų matyt protėvių judėjimais, artimiems nomadams, jinai galbūt labai giliai įsišaknijo pačiose archaiškiausiose mūsų kultūros sluoksnėse, pavyzdžiui, lietuviškose dainuose, atskirose jų formose, architektūroje. Vat, kai aš ir pastebėjau tą, ir Švėgžda apie tai rašė, ir Beresnevičius apie tai kalbėjo, paskutinį metų jau jisai praktiškai viskas sutvarkyta, jau jisai ruošiasi vykti į Japoniją, studijuoti šintoistinių kultūros paminklų. Nes, pavyzdžiui, šinto jisai regione, kada žvelgi į pastatus, kaip jie yra įkomponuoti, netgi tie žirgai ir kliukų motyvai, tai praktiškai beveik tokie patys, kokias vaikystėje mačiau Dzūkijoje. Labai daug dalykų. Ir svirnų statymo tas stulbina kitam pasaulio kampe. Ir mūsų poezijoje, literatūroje, dainuose tokie kontemplatyvus, meditaciniai motyvai, labai liūdni, kurie labai skiria nuo daugelio kitų esančių vakarų Europos tautų. Matyt, vis dėlto mumyse kažkas labai giliai yra užkoduota. Ir todėl at jūs dabar klausėte mane apie menininkus. Bet absoliučiai tą patį, ir jūs tik kelis paminėjote. Bet ką be paminės iš didžiausių, pavyzdžiui, Čiurlionis, pačios didžiausios figūros, Rimš, Dobužinskis, Truikys. Tai praktiškai visus juos labai stipriai veikia, labai stipriai tą rytų vakarų. Tačiau ne tik menininkus, jūs pasižiūrėkite, pavyzdžiui, filosofus. Labai daug komparatyvistikai dirba, netgi žurnalą redagavo Vytautas Kavolis. Mickūno, gausybė darbų. Goštautas labai tais dalykais domisi, Stasys, kuris
Taip pat gimbutiniai labai būdingos tos problemos. Kasiulis, kuris Japonijai dirbo. Dabar nemažai surasime tokių žmonių, kurie archaiškas civilizacijos formas tyrinėja. Jurgis Baltrušaitis, sūnus, kuris vienas žymiausių pasaulyje komparatyvistinės menotyros atstovų, kur Japonijai visos knygos išleis. Vienas didžiausių, kuris yra. Tokių mes galėtumėm tiesiog daugybę ir tai be jokios abejonės, tai nėra atsitiktinis dalykas. Ir būtent jie yra praktiškai patys geriausi. Pavyzdžiui, Švėgžda vaizduojamoje dailėje, nu, tai yra milžiniška figūra arba Truikys, kurios mes nesuvokime. Geda, kuris, nu, iš tikrųjų, kaip dabar su vienu prancūzų vertėju kalbėjau, kuris vertė ir perdavė su manim Justino Marcinkevičiaus vertimus, tai jisai pasakė, kad Geda yra mažiausiai 10 kartų sudėtingesnis ir gilesnis poetas negu Justinas Marcinkevičius. Todėl, kad Marcinkevičius, sako, labai suprantamas naratyvas, labai artimas ir visiems suprantamas istorinis, bet sako, kokie archaiški kultūros sluoksniai yra Gedos poezijoje. Tai sako, neįmanoma versti, sako, atsisėdi prie vieno sakinio, savaitę komuojas ir negali to padaryti, sako, praktiškai, nu, neįmanoma. Reikia toj kultūros jūrai aukti, o išversti. Ir jisai atvirai sako, jeigu būtų rašęs nors viena iš didžiųjų vakarų Europos kalbų, tai būtų vienas didžiausių 20 amžiaus poetų. Taip, ir ypač, kada jisai apie vertimus, jo tiesiog, nu, milžinišką aisbergą. Taip, kad, suprantat, tie rytietiški motyvai lietuvių kultūroje, ir Jurgio Baltrušaičio tėvas, irgi poetas, jie visat tiesiogiai siejasi ir su masteliu, suprantat, su asmenybės masteliu, kuris išauga, vat jūs nepaminėjote, pavyzdžiui, ir uždavinio, kuris, nu, klasikinis pavyzdys yra to. Ir galbūt at, labai keista man būdavo, kad kai aš grįžau, labai daug vargo buvo su tos orientalistų asociacijos kūrimu, kur labai daug padėjo ir Švėgžda, ir Geda, ir Vytautas Kubilius. Tai tos pasipriešinimo sienos mus labai stebindavo. Kad labai daug kurie traukėsi spontaniškai, bet mus labai stebindavo tą reakciją. Ir vat, kada aš pradėjau pirmosius tos doktorantus suruošti, nu, tai savo cecho žmonių neretai buvo žvelgiama kaip ideologinė diversija. Pilna to žodžio prasme. Tokio pasipriešinimo teko, svenat, su visą tą argumentaciją, kurią jūs pačioj pradžioj pateikėt, ir daugybė taranavimų, spaudimų. Bet vis tiek, matote, mūsų tautoje labai daug tų gyvų žmonių. Ir dabar tik teko pristatinėti Normanto knygą. Nu, taigi aukščiausio lygio. Suprantat, fotomenininkai, ir kad mes tokioj mažytėj tautoj turime Tibeto kultūrai, tai yra engiamai, dėl kurios laisvės reikia kovoti. Suprantat, mes turime 3 tokio lygio figūras, kaip Švėgžda, kuris nuostabiausiai ciklus skiria, suprantat, kaip Jurga Ivanauskaitė ir kaip Paulius Normantas. Nu, tai čia reikia tarp didelių skaitlingų tautų paieškoti tokio masto, kad tokio masto figūras turėtumėm. Todėl aš manau, kad tai vis dėlto siejasi su kažkokiais labai giliais mūsų kultūros, mūsų mentaliteto sluoksniais, visi tie dalykai. Ir o tai, kaip jūs kalbėjote, čia daug daugiau sluoksnių jungiasi, negu jūs klausėte. Tai su mūsų savastim, su mūsų tapatamu susiję, su daugybė nerealizuotų svajų, suprantat, daugybė nerealizuotų. Galbūt ir nerealizuotos ir tautos garsiai kalbė, reiškia, misija tam tikra istorinė. Savo knygoje Meno filosofija iškelia atminti, kad šitos laikmečio atsirado speciali disciplina, meno filosofija. Taip.
Nu, profesoriu, kas svaraus vyksta tuo laikmečiu, kad mąstymą apie meną prireikia pavadinti meno filosofiją, o tuo neužtenka tiesiog pavadinti estetikos kanono arba turinio pokyčių? Na, čia reikėtų grįžti, jeigu mes kalbam, mes dabar kalbam tik, susitarkime, kalbam tik apie vakarų. Tik apie vakarų. Taip. Vakarų mąstymo tradicija ir tai mąstymo tradicija, vakarų filosofijai kalbam apie meno filosofijos genezę. Čia be jokios abejonės vėl mes grįžtame prie labai svarbios, tarp kitko su lietuviškom šaknim. Špriekulės tai yra prie Kanto figūros. Vienas didžiausių, kurie yra vakarų filosofija. Ir at kada jūs klausėte apie neklasikinę filosofiją, esminis skirtumas tarp Kanto ir Hegelio, at Kanto, mano akim išvelgiant, kame genialumas buvo? Visų pirma, tai, kad jisai vakarų filosofija pakelėjo visiškai kitokį konceptualų mąstymo lygį. Nes jeigu apie atskiras idėjas mes kalbėsime Kanto, tai praktiškai beveik viską rasime prancūzų, anglų, ankstesnėje Baumgarto Leibnico tradicijoje. O Kantas visą tai sujungė. Suvantat, ir pakelėjo visiškai kitokį teorinio konceptualaus mąstymo lygmenį. Ir tai siejasi su jo filosofinės sistemos kūrimo principais. Ir Kanto genialumas galbūt slypėjo tame. To Kanto tyrinėtojai beveik nepastebi. Ir beveik to aš nematau. Bet pats svarbiausias jo nuopelnas tai yra filosofinės sistemos kaip gyvo organizmo formavimas. Suvantat, jūs duodat klausimą, aš pradedu vėl nuo pačišo. Tai yra kaip gyvo organizmo. Tai yra kaip tokio organizmo, kuris tinkamas atviram mąstymui ir organizmas, kuris nedogmatizuotas, bet gali gimdyti naujas dalis. Tai vat jisai estetika patalpino savo filosofinės sistemos širdimi, tarp teorinės ir praktinės kurdamas sistemą, bet jisai turėjo omenyje, kad tos estetinės problematikos viduje yra ir tam tikra užuomazgų pavidalu ir atskira meno filosofija. Tačiau Kantas, kuris gyveno Karaliaučiuje, kur nebuvo tos intensyvios meno praktikos, skirtingai negu, pavyzdžiui, Prancūzijoje ar Italijoje, daugelį tų dedukcijų jisai darė, ypač kas siejasi su kūryba, kūrybos procesu remdamasis filosofo savo patirtimi, nes tie kūrybiniai dalykai yra labai panašus. Ir Kanto tas estetinės problematikos iškelimas į patį centrą, jisai galingiausia postumį suteikė Šileriui ir Getei, kurie jautė, kad jame trūksta tos gyvos meno dvasės. Ir todėl Getė, kuris nepaprastai svarbi figūra, Veimaro kunigaikštys, jisai iš karto pradeda telkti prie Veimaro esančiame Jienos, nu, tos pačios kunigaikštystės centre, nedideliam miestelėje, pradeda telkti Jienos romantikus, kur susikerta praktiškai visų to meto vokiečių intelektualų, išskyrus tų, kurie buvo apie Kantą, kurie Prūsijoje keliai. Ir va tos estetinės problematikos svarbos supratimas per Šilerį, Getę ir ypatingai Jienos romantikus, kurie buvo menininkai ir kurie suabsoliutino meną, kai tik per Šelingą, vėliau Šopengaurį ir kitus, vedė prie meno filosofijos kaip atskiro tyrinėjimo objekto įsiskyrimo. Ir tada jau ypatingai Šelingo veikalose, kuris jau antrą tą filosofinę sistemą, kurie ir paskui jį sekusi ir labai daug ką kartojusi, žymiai mažiau originalių Hegelių, kuris praktiškai tik dogmatizavo daugelį dalykų, kas Šelingas daug kūrybingesnė buvo natūra. Ir labai gaila, kad, pavyzdžiui, Lietuvoje visiškai nėra jam skirtų tyrinėjimų. O jisai nepaprastai įdomus, apskritai sovietiniai imperijos erdvėjai, jisai buvo ypač vėlyvesnis į evoliucijos etapas nuo laisvės, tų egzistencinių motyvų, tapatybės filosofijos ir mistinės ypatingai filosofijos, tai buvo tierra incognita, kuri, suvantat, nes ten labai daug ir racionalizmui, labai artimų, labai įdomių dalykų, suvantat, labai įdomių tokių dalykų ir šitie dalykai labai mažai yra žinomi, bet jo nuopelnai tos meno filosofijos formavimus nepaprastai svarbus. O Hegelis juos praktiškai kaip oficialus Vokietijos filosofas tiesiog įtvirtina ir įteisino. Bet esminis skirtumas tarp Kanto ir Hegelio tai yra tai, kad vis dėlto Kantas buvo nepalyginamai aukštesnio lygio filosofas. Jis vis dėlto suvokė, niekur nenorėjo ir nesiekė įvaryti į
mirusias schemas, tai, ką nuolatos darė savo sistemoje Hegelis. Ir o tie, kada jūs kalbėjote apie rytų filosofiją, nu tai daugelis hegelizmų, o tai, apie ką jūs klausėte, idiotiškiausių. Tai kai tik o tom hegeliškom schemom, viena vertus, jis iš tikrųjų genialus yra mąstytojas, kada nu, nuostabius dalykus rašo, kada ir dvasės fenomenologija, ir kitur, filosofijos mokslantys, kaip kitose tekstuose, bet ir estetikoje, bet tik tai, kada pradeda varyti visą tai griežtas schemas, ten absurdiškiausi ir idiotiškiausi dalykai, kurios kartoja vėliau. At, pavyzdžiui, nu, vien toks teiginys, kad kuo toliau rytuose, tuo mažiau filosofijos, tuo mažiau meno, tuo mažiau kultūros, nu, ir kuo arčiau prie Vokietijos, nu, vien tokia pasakėlė, nu, tokio lygio, tokio prabos mąstytojai, suvantat jau. Ir aišku, daugelis tos dogmatizuotos meno filosofijos variantų, kurie atėjo per hegelišką filosofiją, per universitetinę sistemą ir dėstymą, jie, va, tą dogmatiškumą, tas visas nuostatas, tas visas kvailystės, helenomanija, ta, kuri irgi atskira tema, kuri buvo Vokietijoje reikalinga tiesiog, ir tai buvo sukurtas mitas apie tą laisvą Graikiją, įsvajotą, todėl, kad buvo reakcingiausia šalis, reikėjo sukurti idealą, filosofai jį sukūrė. Suvantat? O paskui tie, kurie ėjo vėliau, patikėjo, kad tai tiesa. O Burkhardtas ir Nyčia labai teisingai sakė, kad tai nieko bendro su tiesa neturi, tai liberalų klėdėsiai. Nes prisiminkite Protagoro, prisiminkite Sokrato, prisiminkite Aristotelio ir kitus likimus. Suvantat? Todėl tai štai, vat, bet aš manau, kad ta meno filosofijos problematika yra nepaprastai svarbi ir praktiškai sovietiniai imperijos erdvė, tai mano tas darbas buvo pirmas, kur didelis vybiso, vat, šitoje erdvėje, kur ir bet vėliau jau nu, domino daugelis kitų dalykų. Dabar jau tai, ką aš mėginau apie to objekto atskyrimą, dabar gana daug jau tai rašoma ir norma, kadangi man atrodė, kad šita sfera labai svarbi yra mūsų humanitarinė kultūra. Tai yra inteligencijos, skatinimai, nu, panašių dalykų, artistizmui žmonių, nes kartais to pritrūksta. XX amžiaus viduryje filosofijoje pastebima tendencija suartėti su literatūra, ypač prancūziškų tradicijų, galima tą pastebėti. Visa filosofijos raiška pasiduoda estetizavimo madai, o menas pradeda mąstyti. Profesor, ar tai nevyksta todėl, kad filosofinė kalba ieško naujų išraiškos galimybių? O menas vietoje kūrybinio imperatyvo pradeda naudoti teorizavimo imperatyvą. Atsakant į jūsų klausimą, labai irgi labai svarbus ir labai sudėtingas klausimas. Aš vėl grįžčiau galbūt prie tų neklasikinės filosofijos lūžių. Nes tas filosofinio ir meninio mąstymo suartinimas, mes kalbame apie vakarų tradiciją, nes kitur irgi kitaip viskas tas yra. Tai pagrindinė problema galbūt slypėjo tame, kad tie, kurie kritikavo tą klasikinę metafizinę perdėm racionalistinę filosofiją, jie suvokė, ir tai buvo tiesa, kad tas abstraktus tradicinės metafizinės kategorijų aparatas negali padėti pačių sudėtingiausių su žmogaus būtimi ir ypatingai su kūrybinės raiškos formomis problemą aprašyti. Suprantate? Todėl visiškai natūraliai prasidėjo po vienos romantizmo Šopenhauerio tas pradėtas vokiečių kalbos reformavimas, kuris giliausiai vienos romantikų, tai yra menininkų įtakoje. Nes jeigu reikėtų kalbėti ir apibūdinti, kas tai buvo filosofijos istorijoje Šopenhaueris, tai visų pirma, tai buvo vienos romantikų idėjų sistemintojas, kuris į filosofiją. Jeigu kalbėti apie filosofinės ir meninės problematikos suartinimą.
Tai čia milžiniškas poveikis buvo Kirkegoro ir Nyčės. Tai yra vėl tų pačių figūrų. Kadangi ir neatsitinai, pavyzdžiui, Kirkegoras pirmiausia buvo suvokiamas kaip išskirtinio talento rašytojas. Ir tą patį, o pažiūrėkite ir stilių, ką Nyčė rašo, kada kritikuoja filosofus. Stilius kaip šokis ir panašius dalykus. Suvent, kada jis kritikuoja gremezišką ankstesnės filosofijos kalbą ir visus kitus. Tai čia visiškai akivaizdusti. Bergsonas, pažiūrėkite, už ką jisai gauna premiją. Jisai gauna Nobelio premiją už literatūrinę formą. Visiškai suprantama, kad norint išreikšti tą egzistencinę patirtį, ypač intelektualams labai artima ir kuriems artima tą savo ir meninį patyrimą su kūryba susijęjus, turi atsirasti visiškai kitokią kalbą, kuri daug jautresnė negu tas metafizinio abstraktus kategorijų pasaulis, kuris perteiktų tą unikalią patirtį. Todėl ir vyksta tas visiškai natūralus filologinės kultūros suartėjimas. Ir tos pačios tradicinės filosofinės problematikos ne tik ontologiškėjimas, bet kartu ir estetinimas. Ir visiškai akivaizdu, kad tas procesas labai didelius mastus įgauna jau po prancūzų egzistencializmo, kur praktiškai beveik visi didieji, ten Sartras, pavyzdžiui, pas mus labai dažnai užmirštamas, bet nepaprastai reikšminga figūra, tai yra André Malraux, nepaprastai reikšminga, kuris vienas populiariausių, tai vienas iš nedaugelio, kuris turbūt 50 metų yra vienas labiausiai skaitamų Prancūzijoje. Tai labai daug ką pasako, ypatingai universitetiniai aplinkoje. Tai yra fantastinis ir meno filosofas, ir literatūros, ir egzistencinis rašytas, ir filosofas įvairius ryčių. Camus, Simona de Beauvoir, Žanas Valis, Merleau-Ponty, kuris labai artimai siejasi irgi ir su egzistencinė, ir su fenomenologinė tradicija. Ir daugybė kitų, kurie labai artimu tam. Ir jie labai puikiai supranta, kaip tai yra svarbu. Kita vertus, ir menininkai suvokia, kad 20-ame amžiuje, kada yra sukauptas toks didžiulis meninės kultūros arsenalas, kad jau nebegalima imituoti tų pačių naratyvinių aprašomųjų meno formų. Todėl visiškai suprantama, kad menas stengiasi pakilėti į aukštesnį konceptualaus mąstymo apibendrinimo lygį. Ir todėl ta filosofinė patirtis tampa nepaprastai svarbi. Ir jeigu jūs pažvelgsite, pavyzdžiui, į klasikinio modernizmo krypčių genezę, į visus genialiausius 20-ojo amžiaus pradžios, kur ypač daug talentingų tomenikų, jūs pamatysite, kaip tas filosofinis krūvis jų veikaluose auga, suprantat? Ir kodėl jų dievaičiai tampa būtent Nyčia, kodėl būtent filosofai, kodėl jų mintis situoja. Netgi ir kiek anksčiau tai galime pamatyti. Pavyzdžiui, postimpresionizme, Cezana, kurį aš, kada mėginu įskirti, pavyzdžiui, kuo jisai skiriasi, pavyzdžiui, nuo gogeniškos simbolistinės linijos ar ekspresyvios Van Gogo, tai visų pirma, jisai man mąstytojas, konstruktyvaus mąstymą. Ir tarp kitko, kino kultūroje daug anksčiau visiškai beveik žodis į žodį tuos pačius žodžius kitas labai garsus jų tapytojas. Tai o tas irgi parodo tam tikrą mąstymo paralelizmą, suvanta, daugelio tų dalykų, daugelio procesų, kurie vyksta. Tačiau, man atrodo, tai visiškai natūralus ir o šitas procesas, apie kurį jūs kalbėjote, jisai ir parodo, suvantat, tų perdiem sureikšmintų racionalistinių schemų, suvantat, tos filosofijos nepajėgumą atsakyti ir natūralų suartėjimą su tuo, kas kitose civilizacinėse pasauliuose buvo visiškai suprantama. Tik tai kiekviena tradicija ėjo skirtingų kelių, vieni vienus tos žmogiškosios kūrybinės prigimties kanalus ypatingai išplėtojo, kiti kitus. Svarbu, tai nereiškia, kad jie, kaip vakariečiai, mėgino hierarchiškai žemesnį kultūringos tautas, japonai jie nekalba, kad jie, kad kiti yra, nes kultūra neleidžia. Na, o kinai, čia atskira tema, reikėtų jau labai, labai daug, nes jie, svarbu, ir jie labai pagristai dažnai, nes tokia kultūros tradicijų galia pas mus labai mažai, kas suvokia, kas tai yra kino civilizacija. Labai miglota turi suvokimą, kokiu mastu jinai yra.
Ir kada pradedi iš tikrųjų mokslinio požiūrio normaliai pradeda lyginti tai, kas yra net 18 amžiaus pabaigoje knyginės produkcijos kiekis Kinijoje buvo žymiai didesnis negu visoje vakarų Europoje paėmus. Pavyzdžiui, jeigu jūs paimsite maždaug kada 1410 metai mums pažįstami lietuviams truputėlį. Pavyzdžiui, prancūziškų ir angliškųjų karalių šeimų vedybas. Pažiūrėsite, ir pokylis, kuris yra uždarajame mieste, viskas taip, kaip atrodo, tai atrodo kaip varganų provincijas, angliškas dvaras ir prancūzijas, kaip plebėjų varganų ir maisto, kada tu pažiūri, kaip atstovaujama yra Kinijoje ir kokios, kokie mastai, kokia kultūra, kaip jinai yra reprezentuojama. Suvantot, todėl tie, kurie labai daug turi tų ne visai pagrįstų ambicijų, tai labai vertėtų. Tiesiog įdėmiau pasižiūrėti į kai kurios civilizacijos istorijos puslapis ir galbūt tie mitai gerokai susilpnėtų. Nors jie dabar palyginu su tuo, kas buvo prieš 15-10, tai jau katastrofiškai blėsta. Jau situacija visai kita yra Lietuvoje. Ir, pavyzdžiui, jauniems jau tą, sunku suprasti tą sąlygas, kaip teko, tiems, kurie mėgino prieš 20. Nes viskas stoja į savo vietas, mes gyvename atviram pasaulyje. Tie procesai bus akivaizdus.